Sveiki, sveikinam savo fanus su pergalė. Rungtynės tokios įdomios buvo. Kažkiek tai mums tikrai vis trūksta pastaruoju metu LKL'e. Tos energijos, šviežios galvos, netgi pasakyčiau, kad šviežios galvos galbūt, nes kai pagalvoju, tikrai labai daug jaunų žaidėjų yra, jiems tos energijos tikrai neturėtų trūkti, bet jos pritrūksta kažkaip. Kodėl su Rytu taip žaidžiant, nežinau, bet aišku, labai jau daug tų rungtynių ir čia tos Karaliaus Mindaugo rungtynės neleido mums palsėti ir tikrai susikaupė didžiulis ritmas ir svarbiausia, kad yra pergalės ir tas žaidimas toks, jisai sakau, biškį up and downas, bet ko gero taip jau bus logiškai su jaunai žaidėjais. Tai gal tiek. Labai sunki pradžia polime, bet paskui atrodo, kad viską perlaužė gynybos pastangos. Taip, daugiau mažiau gynyba solidžiai buvo visas rungtynės. Kažkiek tai tais momentais, kada visiškai negalėjom užpulti, gynyba mums leido išlikti rungtynėse. Bet vėlgi sakau, aišku, labai malonus buvo antras kėlinukas, kada tikrai ir kokie 3-4 kartų žaidėjai griuvo ant kamuolių ir arena užsivedė ir mes atrodėm visai kitokie, bet vat, sakau, kažkaip norisi ilgesniais laiko tarpais tos ir čia yra mūsų pagrindinis dalykas, kad mes atrodo pradedam žaisti gerai, bet reikia tą daryti ilgesniais tarpais, taip kad, nežinau, nu, gynyboj daugiau mažiau pavyko daug kas, tikrai, polime slogiai. Šią vakarą Gedminas pradės 18 minučių ir taškais, ir kamuoliais, ir asistais pasižymėjo, kiek jisai gerai užpildė tą Langilo palikimą. Aš manau, kad jis antram kėlinį žaidė tikrai gerai ir įnešė energijos, ir būtent tai mums reikia, kad kaip mūsų pagrindiniai žaidėjai Eurolygoje pavargsta, kad jie vestų į priekį ir būtent jiem reikia šitų rungtynių ir pajusti tą atmosferą areno ir viskas, bet nežinau. Nu, sakau, man atrodo, atėnuose tą patį sakau, nežinau, ar aš per daug noriu, bet nu, man norisi daugiau. Ir tai būti negali, tu turi stumti priekį, eiti, pastoviai turi eiti priekį, tai negali būti kažkoks absoliutus up and downas, kaip jau pas mus gaunasi labai, labai ilgai čia. Keistas skaičius, jūs greitam polime 20 taškų pelnėt, vienas geriausių sezono rezultatų, Rytas ne vieno, ko dar tą galėtum paaiškinti tokį skaičių? Negaliu atsakyti, vėlgi kažkiek tai greito polimo buvo po perimtų kamuolių, atrodo, po 8 klaidas padarėm per pertrauką būdų ir tikrai sakau, kaip pasidarė atmosfera, gavosi kažkiek tai geresnė arenoje ir ten ant galo jau tie skaičiai galbūt tokie apgaulingi, bet ten tą paskutinę minutę mes įmetėm ir iš pokrepšio, ir Milaknis tą tritaškį, ir dar kažkas, taip kad nežinau, šiaip tai sakau, nu tas mūsų žaidimas gerėja tik. Marikas Blaževičius labai sėkmingai šiandien pasirodė ir Martino Kamarės ir Volvo ir Gerdžiūnas. Čia buvo kažkokia netikėtumo dalis šiandien? Ne, nu, žinot, jūs taigi irgi turit suprast, kad kiekviena komanda daro pasiruošimą, yra kažkokie tai akcentai sudėti. Šiai dienai tikrai Marikas Blaževičius nebus vienas iš tų akcentų. Tai jeigu mes imam visumą, 61 taškas yra super rezultatas ir svarbiausia, aišku, buvo tritaškius, juk vis tiek. Žinote, visi ruošiasi prieš Rytą, ruošiasi prieš Krūzą, prieš Bendžių, prieš gynėjus daugiau. Tai jis pasinaudojo savo progom. Dėl Roko Jokubaičio, ar jau galima sakyti, kas jiems atsitiko? Sumušimas kojas. Atrodo nieko rimto. Šiai minutį. Sunku pasakyti, nežinau, nepažįstu jo asmeniškai, vėlgi talentų yra labai daug, išeina tie, kurie turi geriausią charakterį.
sakau, čia gal Dainiui klausimas daugiau būtų ir, ir jisai turėtų šnekėti, manau, vis tiek charakteris visą laiką nugali, pastangos visą laiką nugali, tai jeigu jisai tuos dalykus turi, ką aš sakau, negaliu daug šnekėti apie varžovų žaidėją, tai manau, kad viskas bus gerai, nes talentingas vaikis tikrai. Visa komanda geriau pataiko paskutiniu metu iš toli ir tuo pačiu Edgaras Ulanovas, taip užtikrinčiau metą. Žaidėjai Rubinė sakė, kad šį vakarą jis netgi gavo vieną derinį skirtą snaiperiui. Taip. Ar tai dažniau bus su juo? Jo, jis antiek buvo, kaip sakant, pasimetęs, kaip aš jam tą derinį nubražiau, kad iš karto pro šalį pravarė. Tai. Galbūt tikrai vyrukui šokas buvo nuo to, bet nu, šiaip jis iš vietos labai gerai pataiko. Ir, žinote, sakau, žinom, kur mūsų rizikuos, manau, kad ir visą laiką taip gaunasi, kad Rytas jį rizikuoja. Nu, tai jam puikiai savaitė, jisai ir su Alba užtaikė gerai, kaip Alba rizikavo, Rytas rizikavo, jisai nubaudė, taip kad labai smagu. Bet daugiausia mes turim šnekėti apie tą mūsų energiją vis tiek. Yra žmonių, kurie tikrai čia, žinote, čia tie posakiai visą laiką būna, bet nu, jų kraujas yra žalias. Jankūnas, Ulanovas, Milaknis, netgi sakysim, tas pats Vokapas, jau pusiau lietuvis, pusiau žalgirėtis. Iš užsieniečių taip sunkiai, kad taip žmogus fantastiškai įsilietų į kolektyvą. Treneriai po rungtynių labai gražiai apsikabinote su Mindaugu Timinsku, kuris stebėjo šias rungtynes. Mano vaikystės herojus čia yra jūsų panašaus amžiaus žmogus. Kuo ypatingas ir kiek ypatingas jūsų ryšys su Timinsku yra? Žmogus, kuris turi vienas didžiausių blauzdų, kiek esu matęs savo gyvenime. Dabar pasirodo, nieko neliko iš žmogaus svorio numetęs, baisiai tik dabar atėjo į rūbinę, tai patikrinom, ar blauzdos dar liko. Tai tai liko. Tikrai, Timo, žinote, super. Tikrai malonu, kad atvažiavo, tikiuosi, neišbėgs greitai iš trenerių rūbinės. Taip kad man su juo patys didžiausi prisiminimai, nes ir tapom Europos čempionais kartu jaunimo, taip kad jisai tikrai tuo metu buvo mūsų lyderis ir spėjo Žalgirį pažaisti ir tikrai žmogus, kuris turi fantastinę šeimą ir jau, žmona super, tai tokius žmonės visą laiką labai malonu pamatyti. Blauzdos dar liko. Labas vakaras. Būsiu nuobodus, bet pasikartosiu, jeigu nori laimėti prie Žalgirį, čia pirmiausiai turi turėti tuos savytą tokį kovojimą, kad visas situacijas, kur yra kamuolys ant žemės, turi penkiese gulėti irgi ant žemės. Pirmoji pusė, tuo momentu, ypač kada berods rezultatas buvo 20-17 mūsų naudai, Žalgiris tą padarė. Jie penkiese ant parketo gulėjo. Mes dviese gulėjom, trysia žiūrėjom, kaip vyksta kova. Tai atkarpa ir, manau, ir nusprendė apie rungtynes, nes ten berods Žalgiris susikrovė tada jau virš 10 taškų persvarą ir tada su jais yra be galo sudėtinga žaisti, nes jie tikrai gerai moka kontroliuoti rungtynių eigą. Faktas, kad maži dalykai tokie kaip baudų metimai, viena klaida iš karto kainuoja labai brangiai. Šiandien taip tikrai garbingai kovėtės, bet kai kurie skaičiai labai jūsų nenaudai. Greitas puolimas 20-0 Žalgirio naudai, kaip galėtum tą pakomentuoti. Ar tik dėl klaidų skaičiaus 17? 7 klaidos mūsų irgi lėmė tą faktas. Kitas dalykas vėl pasikartosiu. Kamuolys ant žemės, jie sugebėjo tuos kamuolius pasiimti ir nubėgti greitą. Bičkauskis su Holovai kartu dviese pelnė tik du taškus. Ar Žalgirio kieta gynyba tą lėmė, ar dėl to jie patys labiau kalti? Bet jie sukūrė 25 kitiem. Sunku pasakyti, Marčius darė individualią treniruotę ryte prieš išvykstant, kaip tas vaizdas nėra pats geriausias, bet gan neblogai.
stumėsi į priekį, ne taip greitai, kaip norėtųsi. O Pako, čia įsivėlė virusas pas mus komandoje, eima persirgo, dabar Pako, visa jo šeima iškritė, tai vakar vakare, kaip ir sakė, dieną temperatūros kaip ir neturėjo, tik ryte šiandien atsikėlė, temperatūros vėl kaip ir nėra. Tai tikimės rytoj pamatytoj vienoje treniruotėje, kuriai pasiruošim vėl Monako rungtynėm. Nepaisant pralaimėjimo, sėkmingos rungtynės Markui Blaževičiui, kiek džiugina jo žaidimas? Labai džiugina, aš pasikartosiu vėl. Nu, tai yra iš žaidėjas iš mūsų sistemos, iš Perlė užaugęs. Jis išeina žaidžia šitame lygyje taip, tai manau, nu, vėl ta vizija, kokią norėtųsi matyti, tai yra apie tai, kad tokių žaidėjai turėtų būti komandos kaip ir veidais ateity, kad jie žaistų, visi norės žiūrėti į savų žaidėjus, tai tikrai mes labai džiaugiamės už Mareką, ypač kai žinau, kaip jisai, kokį praeitą sezoną turėjo, kas liečia traumas, operacijas ir taip toliau, kiek darbų įdėjo vasarą, tai kad tas darbas atsiperka ir jisai demonstruoja tai, ką dabar pademonstravo, tai mane kaip trenerį labai džiugina. Apie tą patį Mareką kalbant, kiek ir džiugina tas jo charakteris, matėm šiandien po baudos metimo, jisai pasiuntė būčiant į Žalgirio sirgaliams. Jūs rimtai? Nemačiau. Vėl ne, jūs nepamirškit, kad vis tiek tai sportas yra, krepšinis yra sportas, kur yra daug emocijų. Ir tikrai kartais jos nėra ir gražios gal tos emocijos, neskubėkit jūs teisti, ne, ir žaidėjų, ir trenerių, nes tai vis tiek yra, tai yra žaidimas, tai yra emocijos ir kartais mes, ir aš kartais nesusivaldžiau. Šiandien netgi irgi gal kažkokį negražų žodį teisėjui pasakiau, atsiprašau, jie dirbo tikrai gerai, labai gražiai, bendravo labai gražiai, tikrai, nežinau kodėl, bet galima tikrai aukščiausio lygio, ta prasme, tas bendravimas toks turi būti, emocijos jos bus. Taip ir Mareko atveju irgi, emocijos, sportas be emocijų nėra sportas. Aš manau, sirgaliai irgi ateina pažiūrėti tų emocijų. Kartais jos gali nepatikti. Taip, tarkim, jeigu čia Marikas tikrai bučinį pasiuntė, tai tas bučinys, taip, tai manau, nepatiko sirgaliam. Tai, bet tai yra sporto dalis. Tai mes turim su tuo gyventi. Sirgaliai turi teisę nušvilpti jo tą veiksmą. Ryto sirgaliai turi teisę pasidžiaugti tokiu, gal, tokiu būdu. Taip, nu, tokiu, kad jis taip pasielgė. Apie emocijas kalbant, tikrai jų daug čia nebuvo. Ir viena jūsų emocija irgi buvo, kai grėbėt kėdę ir galvojau, buvo tikimybė, kad jūs ją švystelsit į aikštelę ar nelabai? Ne, asistentas čiupo iš karto. Ne, kreivai stovėjo, jinai taip truputį. Aš norėjau pataisyti. Tvarkoj, ir kitas dalykas, Karolis Giedraitis šiandien sulaukė šanso. Iškritus Pako Kruzui, jis įėjo į starto penketą. Kaip vertina Davino ryto jaunuolio šiandien darbą aikštelėje? Gerai, jau yra ir ne tik šitos rungtynės yra treniruotės ir yra dar kitų rungtynių, kurisai šansus tuos gauna, kai išnaudoja kartais geriau, kartais blogiau. Norisi, kad jisai ir būtų ne tik tas, kaip sakau, pasyvus, kuris įeina aikštelėje ir kiti kažką daro, bet ir jis pažiūrėti, jis tame lygyje ką gali sukurti kitiems savo, tai jo pastangos yra geros, darbas yra geras, taip kad, na, truputį gal nėra lengva išeiti prieš Žalgirį, prieš elitinę gynybą žaisti, bet tai yra jo pamokos. Gyvidui Sirvydžiui nelabai sekasi pastarojų metu, nu kartais su žaidžiu kojam trūksa, kad rezultatyvesnis būtų. Nu, su Monako kaip ir sekės gal. Nedrįščiau sutikti, kad jam nesiseka. Tai negali visi dabar įmesti po 20 taškų ar taip toliau, jūs žiūri. Taip. Davis šiandien padarė ir gerų pražangų, geras pražangas padarė. Gynyboje tikrai sustovėjo keletą kartų gerai. Vėl, yra truputį norėjom su kitais žaidėjais atakuoti. Taip.